Čia TV3 žinios ir aš Rokas Petkevičius. Sveiki ketvirtadienio vakarą. Naujienų daug, kviečiu žiūrėti ir dėkuoju už dėmesį. Pro ketvirto aukšto balkono langą Jonavoje iškrito 5-metis, kuris naktį ėjo ieškoti mamos. Pirminės duomenys namuose nieko nebuvo. Dar du mažamečiai pastarąją parą iškrito ir susižalojo Vilniuje ir Lentvaryje. Užkeiktas stadionas. Kaip buvęs investicijų fondo Baltcap partneris Šarūnas Stepukonis sugebėjo ištaškyti beveik 17 milijonų eurų skirtų sostinės stadiono statybai ir likti nepastebėtas? Man yra nesuprantama, kaip galima buvo leisti tokias sumas pralošti. Ieškomas projekto perėmėjas. Lemtingas Europos vadovų posėdis dėl Ukrainos. Tai jest naš paslednyj ir išitilnyj boj. Orbaną pažabojo per kelias minutes, 50 milijardų Ukraina gaus. Manekenės Didžiūnaitytė žūties byloje teismo sprendimas. Kaltinamieji prodiuseris ir medikas siunčiami už grotų, bet tai dar ne taškas. Ir nėra čia ko slėpti, kasacinis skundas yra parašytas 52%. Lietuva įsileidžia ne vien tik nuo režimo bėgančius baltarusius. Priėmėme ir buvusi milicijos majorą, kuris tramdė prieš Lukašenką sukilusius protestuotojus. Iš tikrųjų atrodo labai graudžiai. Migracijos departamentas šiandien jam panaikino leidimą gyventi. Nauji faktai prezidento Nausėdos ir ambasadoriaus Bajarūno istorijoje. Už ambasados pinigus Londone jie ne tik žiūrėjo operos Fantomą ir gėrė šampaną, bet ir mėgavosi vakarienę restorane. Prezidentą ištiko Narkevičiaus prakeiksmas. Aš ten lankiausi ne kaip turistas. Tai yra tipiškas komunistų elgesys apibendrinant. Lietuvos pirkėjai stebisi prekybos centre, pamatė lietuviško alaus skardines, ant kurių informacija užrašyta rusų kalba. Nutraukus eksportą, iš tikrųjų liko keli milijonai skardinių paruoštų išpilti tą malą, kurį eksportuodavome į Rusiją. Statistika skelbia vis mažiau lietuviškos kilmės prekių, kasmet išvežama į Rusiją. Tačiau reputacinė žala Lietuvai daro prekių reeksportas. Prekyba su priešu yra blogas dalykas. Europos ūkininkų protestas žaibiškai plinta. Įtūžę fermeriai Briuselėje lieja srutas ir svaido kiaušinius į Europos parlamentą. Įniršę ūkininkai apvertė ir lietuvių įmonės priekabą, sudegino daržovės. Puiki draugė, pasakų fėja Elvis Preslis ir didžiulė pelė. TV3 žinios dalinasi pasakiškais Venecijos karnavalo vaizdais. Nelaimė Jonavoje. Šią naktį iš ketvirto aukšto iškrito 5 metų berniukas. Medikus ir policija iškvietė kaimynai, išgirdę vaiko riksmą ir bumptelėjimą. Mažylis vienas buvo naktį paliktas namuose, o pabudęs ieškojo savo mamos. Motina nors ir blaivi namo grįžo tik po policijos skambučio. Dar du sužaloti vaikai pateko į Vilniaus ligoninę. Vienas iškrito pro antro aukšto langą, kitas kūdikis neturintis ne mėnesio vonioje išslydo tėvų iš rankų. Šio Jonavos chemikų gatvės daugiabučio gyventojus po vidurnakčio pažadino vaiko riksmas ir įtartų.